Galvojau, pafilmuosiu reisą ir visą kitą, bet šį kartą teks tenkintis tik viena istorija, kuri tuo pačiu yra ir pamokanti, ir verčianti susimastyti, ar tikrai norite tokio darbo, ir tuo pačiu sužinosite apie vieną iš didžiausių minusų dirbant šį darbą. Taigi, šis darbas geras yra tik tuomet, kai su sveikata jums yra viskas gerai. Na, bet jeigu tik sustreikuos sveikata reise ir jūs būsite toli nuo namų, tada bus laba diena. O ypač turėkite omenyje, bus didelės problemos, jeigu bus problema su dantimis. Todėl į reisus geriausia važiuoti susitvarkius visus dantis ir niekada netempti gumos. Na, bet pas mus dažniausiai taip ir būna, kad tempiame iki paskutinio. Taigi, iki istorija. Šiaip iki 45 metų man neteko rauti nė vieno danties. Net ir protiniai dantis visi buvo, nors ten išdyja jau ten nuo 14-16 metų visi buvo. Bet 2024 metais pradėjo tie dantis birėti. Tai jau per tuos metus ištraukiau 2 protinius dantis. Tai jau 2 yra. Tai aišku, viršutiniai dantis irgi jau tenai tokie ant ribos, manau. Ir šį kartą atėjo eilė paprastam eiliniam dančiui. Tiksliau tam, kas iš jo liko. Nes ten jau nebuvo, ten buvo tik plomba, kuri nukrito ir liko tokie šonai tik tai. Ir tie šonai pamažu birėjo. Taip ir kai kurie išbirėjo, kai kurie ne, o kai kurie liko. Aišku, pati kalta, kad laiku nenuėjau, o vis tempiau laiką, nes neskaudėjo tai, kai neskauda tai ir viskas gerai tipo. Na, bet šį kartą tie visi likučiai iškrist nebenorėjo ir valgant jau kietą maistą jie ten klibėjo, dar matyti ten ir pažeidimų padarė, nes tai jau palietus, kaip jausėsi skausmas, kramtyti irgi tai su kita pusė galėdavau. Na, taigi galų gale dar ir dantistas senai, kai buvau prieš tai dėl šiaip kažkokio danties nuėjusiu, sakė, tu geriau ištrauktą dantį, nes gali paskui būti problemų reise. Na ir nuėjau aš pas kitą dantistą, kuris jau tas dantis traukė. Tai teko net 2 kartus leisti nuskausminamuosius, taip pat labai sunkiai traukėsi, nes nebuvo už ko paimti. Na, bet labai ten baisu nebuvo, neskaudėjo, tik labai nemalonu, kai tau ten bando ištraukti tą dantų likučius ir toks jausmas, kad tą žandikauliai ten tau sulaužys. Na ir sakė, kad jau ten pavaldinys jau buvo susidaręs, todėl ten dienų klausimas buvo, kada jis pradės reikštis. Išrašė antibiotikų. Na ir kelias dienas buvau namuose, kaip ir viskas, ir kai kelias dienas buvau namuose, viskas buvo gerai. Tas žandas kažkiek patinės ant pridanties ant tos guzas, bet jokių blogų simptomų nejutau, net ir gerdama tos antibiotikus. Na, bet aš sėdėjau namuose, kaip juokauju savo tamsiame rūsyje, kur nėra saulės, plus ir atsipalaidavusi, be streso ir viskas rodėsi gerai. Juolab niekada gyvenime aš dar nesu susidūrusi su tokiu dalyku ir elgiesi kažkaip atsainiau ir optimistiškiau, kad viskas čia gerai. O juk patys žinome, kad dantis ir juo labiau pūliniai yra šiaip ne juokas. Na ir aš išvažiuoju į reisą, viskas kaip ir gerai, diena saulėta, o kai važiuoju aš visada esu ant saulės. O šiaip saulės aš nelabai taip mėgstu ir man kai visai reikia ant saulės sėdėti, taip, ne tai kad bloga, bet toks, vis tiek nemalonu labai. Na ir jau privažiavus Varšuvą, aš pradėjau jaustis blogai. Pradėjo svaigti galva, imti blogumas, prie miego lenkti. Na, sustojau, porą valandų pamiegojau, kad pralaukti kamščius ir tą blogumą. Galvojau, gal kartais aš neišsimiegojau, nes kažkaip tai prastai miegojau tą naktį, taip kai pabudau 5 ryto ir akis stulpu. Na, sustojau, pamiegojau ir važiavau toliau. Lyg ir nieko blogiau nesidarė, bet jau buvo ir vakaras, tamsu, vėsu. Pravažiavau Lenkiją, pasiekiau vokiečius ir sustojau ten kelias valandas dar pamiegoti. Rytą pabudus, aš jau pajutau, kad man jau artėja kažkas negero. Jau toks jausmas, kad esu visa ištinus ir būtent patinimas toje pusėje, kur traukia dantį. Nesvarbu, ar tai ranka, ar koja, ar veidas, viskas patinė taip. Ir toks jausmas. Palei smilkinį irgi matosi toks kažkoks patinimas, iškilimas. Nu, bet ką daryti? Antibiotikus aš toliau geriu, nes dar nebaigiau visų, bet ir liko tik ten viena tabletė, kurios aš jau paskui nebegėriau. Tada nusprendžiau, reikia paskaityti info lapelį, kokie yra, kaip sakant, kontraindikacijos to antibiotiko. Ir aišku, aš tą lapelį buvau išmetusi. Tai ačiū Dievui, kad yra dirbtinis intelektas ir tas ChatGPT. Jis mane praktiškai visą šį reisą ir labai išgelbėjo. Paprašiau, kad parašytų kokios alergijos nuo to antibiotiko. Na ir parašė, kad tai yra galvos svaigimas,
patinimas, jautrumas saulei ir taip toliau ir panašiai. Vienu žodžiu, viskas atitiko į mano pojūčius. Bet aišku, netmestinas variantas, kad tai ir ne nuo antibiotiko, bet nuo pačios infekcijos dantyje. Galbūt ji nesustabdyta. Tai toks pasimetimas. Bet jau nusprendžiau tos paskutinės tabletės nerizikuoti ir negerti. Nors baisu, kad jeigu visgi tai ne nuo vaistų, tai ta infekcija toliau gali plisti ir dar blogėti. O aš net ne į namų pusę važiuoju, man dar išsikrauti viską reikia. Kai tas patinimas vis nepraėjo, darėsi baisu, baisu eiti ir miegoti, kad nepasidarytų dar blogiau, o gal ir iš vis nepabusi. Užsukau į vaistinę, gal duos kokių antialerginių vaistų, nes vaistinėlėje, kurios turiu, tai jau pasibaigusio galiojimą. Ten 2022 metais pasibaigė. Na ir kai jau tu ir taip jau įtari, kad esi apsinuodijusi vaistais, nesinori dar rizikuoti gerti ir pasibaigusio galiojimą. Nors taip aišku, jeigu tenai nieko daugiau negertum, tai aš nekreipčiau dėmesio tą pasibaigusį galiojimą. Nuvariau į vaistinę, aprašiau savo simptomus, kad ir įtariu, kad tai yra nuo antibiotikų, bet vaistinėje vos negriežtai pareiškė, kad tai tikrai negali būti nuo antibiotiko, tai greičiau nuo danties. Vienu žodžiu nieko nepešiau, nors pačiame informacinėme lapelėje ten surašytos visos alergijos, kokios gali būti nuo to antibiotiko ir jos man tinka. Tada supratau, kokios ten vaistininkės toj Vokietijoje tokio lygio, ten turbūt panašiai, kad, kaip sako, nuo visų lygų tik tai ibupromas tinka, kaip ir sako. Arba, kaip sakant, nenorėjo prisimti atsakomybės ir atsifutbolino. Na, artėjo naktis, baisu miegoti, kad nebūtų dar blogiau. Šiaip net Lietuvoje stengiuosi į gydytojus nesikreipti jau iki pat paskutinio, o čia yra užsienis. Bet jau buvau persigandusi, kad nusprendžiau, reikia važiuoti į ligoninę. Čia LGBT surado man artimiausią ligoninę Dortmunde, kaip tyčia važiavau pro Dortmundą, nes šiaip visokiais kaimais varinėjau. Dar galvojau, kaip aš pasistatysiu ten mašiną prie ligoninės, dar senamiestyje, bet matyt man, kaip sakant, sekėsi, nes kaip tik visai netoli ligoninės durų prie pagrindinio kelio buvo labai platus šaligatvis, sugrupuotas ir stovėjimo vietomis, dviračių takais ir panašiai. Ir buvo kelios laisvos vietos, kur mano mikroautobusas kaip tik ir tilpo. Na, dar už parkingą teko susimokėti 50 centų. Nuvarau į ligoninę, ten ją pakvietė rusų kalba kalbantį darbuotoją, išklausė jie mane, bet sako, nuo ko mes tau padėsime. Jei tai viskas prasidėjo nuo danties, tai čia reikia odontologo. O taip nebent kokius tyrimus kraujo daryti nuo alergijos ar dar kažko, bet tai irgi, ką čia. Iš kitos pusės tai jo, pasidarysi tuos tyrimus ir kas iš to. Plius dar kiek bus problemų pildant dokumentus ir visa kita, nes visgi tai yra užsienis, tai Lietuva, reikės draudimų visokių. Na tai ir išėjau nieko nepešasi. Nusprendžiau visgi pasiieškoti nusipirkti antialerginių vaistų. Google'e paprašiau, kad surastų man artimiausią vaistinę pakeliui. Rado visą parą veikiančią. Nuvažiuoju, pasistatyti, aišku, irgi nėra kur. Tai palikau mašiną ant kelio su avariniais. 23 valanda nakties. Jūs galvojate, aš buvau viena tokia? Aš prie tos vaistinės dar eilėje atstovėjau. Kiti irgi ten važiuojimo daly mašinas palikę. Vaistininkė nors ir senutė, bet angliškai labai gerai kalbėjo, matyt pripratusi, kad naktį pas ją tik užsieniečiai vaistus perka. Bet nusipirkusi vaistų aš dar negėriau, nes nemėgstu aš gerti vaistus be būtino tokio jau reikalo, plius kai jau taip esu užsinuodijusi tais visais vaistais. Bet galvoju, jei jau pradės blogėti, tai bent jau po ranka bus tie antialerginiai. Nes jie gana greitai suveikia per kokią 30 minučių. Taigi, jei turite problemą, ypač tai susijęs su dantimis, užsienį jums gali būti visiškas fiasko. Todėl, kaip sakau, dantį visada susitvarkykite. Na ir išvažiuoju aš jau į parkingą, jau buvo naktis, svarbiausia, kad neblogėjo. Tai kad tas jau patinimas visą laiką jausdavos, toks jausmas, kad tynstu. Ryte anksti pabudau, reikėjo važiuoti kažką 5 ryto, dar buvo vėsu, tamsu ir pabudusi aš jaučiausi kaip apskritai, bet pabudusi jaučiausi kaip apskritai man nieko nebūtų, sveikutėlė. Bet tik išaušo rytas, pradėjo šilti oras, pakilo saulė, o užsienyje ten 20 laipsnių ir šilumos ir kaitri saulė ir man vėl pradėjo darytis bloga. Tada aš ir patrikau, kad man išsivystė alergija saulė, tiksliau ultravioletiniams spinduliams, o man tai yra ne naujiena. Jau vaikystėje tėvai mane saugojo nuo saulės, ilgai joje neleisdavo būti, nors man ten nieko labai nuo to nebūdavo, bet matyti jausdavau blogumą ar tai susierzinimą. Taip pat aš esu gėrusi vaistus nuo spaudimo ir nuo jų vartojimo praėjus 2 savaitėms man irgi atsirado alergija saulei, patinimas ir visa kita. Todėl įtarimas ant antibiotikų man vis labiau kilo. Jau tada ryžiausi išgerti tuos antialerginius vaistus. Išgėrus juos, tas patinimas jau po pusvalandžio dingo, nors paskabėjau, kad rankos įgauna saulės vėl patinsta. Dar vienas tas alergijos piržius yra niežulys. Nors šį kartą man nežėjo, bet manau tik dėl to, kad aš nesikasiau.
Jautėsi nemalonumas ant odos, bet nebuvo laiko kasytis, kai vairuoji, tai tas matyti išgelbėjo. Grįžau, aišku, kaip visada, non-stopą. Iš šį kartą tada taip vos ne 2 dienas iš eilės non-stopą. Tai tas, aišku, irgi labai negerai. Bet irgi, kai tik tai ant rankos saulės patenka, vėl patinsta. Grįžus jau ir kojas buvo patinusios, matyt, nuo to sėdėjimo. Ir plus nuo to antibiotikų komplikacijos tai su tokiom limfom kyla sąnariais, nes ryte pabudus jau skaudėjo ir visus sąnarius. Ir pikčiausia, kad tau blogai ne nuo pačio dantiesienio infekcijos. Aš ir galvau, gal net apskritai nieko nebūtų buvę ir be tų vaistų, gal organizmas būtų jau pats susitvarkęs su to pūliniu. Bet kad tu susivarei sveikatos su antibiotikais. Mano organizmas iš vis matyt nepratęs prie tų vaistų, nes kai pagalvoju, aš per visą mano gyvenimą, mano didžiausia vaistai buvo tik teraflūno temperatūros ir ibuprofenas nuo skausmo. Tai organizmas automatiškai nepratęs prie vaistų ir priima juos matyti kaip šalutinį produktą. Ir pastebėjau, kad man dar kyla problemos su vaistais, kuriuos reikia vartoti ilgai ir reguliariai. Va tada ir pasireiškia alergijos ir matyt, negaliu vartoti vaistų, kurie kelia alergiją ultravioletiniams spinduliams. Vat šitų aš reiškia 100% negaliu vartoti. Tai dabar turėsiu pasiimti ir biuletenį, nes lyg ir nesijaučiu, kad mirčiau, gal ir pagerėtų dar per kelias dienas, bet kai organizmas neatsigavęs ir nežinia, kas jam dar yra, baisu vėl išvažiuoti. Nes jau supratau, kad pagalbos užsienyje nelabai sulauksi, bent jau tu ten miršti ir išsikvieti greitąją. Na ir visos šios istorijos moralas. Pirmiausia, jei važiuojate į reisą, susitvarkyti dantis iš anksto. Antibiotikus irgi vartoti labai atsakingai, įsitikinus, kad nesate joms alergiška. Ir visada turėti šalia ChatGPT. Jis kartais padeda labiau negu Google arba net pats vaistininkas.